Salon Polityczny. Renata Wittmann, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Algirdas Sisas, wiceprzewodniczący Sejmu, wiceprzewodniczący Partii Socjaldemokratycznej. Labas Sisas Jums, dzień dobry. Labas dzień dobry. Lękwiał Jums Belanku. Mes sėdim Lenkų radijoje. Koalicijoje. Koalicijoje. Kol kas dar nėra koalicijos sprendimo. Aš manau, kad pusė penkių renkasi politinę tarybą, jeigu kažkas neįvyks anksčiau. Ir bus priimtas vienoks ar kitoks sprendimas. Jūs jau vakar pasakėt, kad Lenkai nebus koalicijoje. Tai yra mūsų socialdemokratų partijos pozicija. Tą patį pakartojo ir darbiečiai. Nu, taip, aš girdėjau tą, bet koalicijoje yra dar trečias. Jo, ir Pakso partija sako, kad jiems su Lenkais lengviau. Ir mums buvo lengviau, bet kai partija pradeda vadovautis tik vieno žmogaus sprendimais ir kelti sąmyšį, turbūt radio klausytojai supranta, kad Lietuva yra žymiai daugiau problemų negu vienos viceministrės. Būsi viceministrė ar patarėja ar viceministrė. O yra problemos, kurias reikės spręsti vyriausybei, parlamentui. Ir tos problemos, kurios svarbios visiems žmonėms. Jo, bet kol kas viskas gerai sekėsi jums bendradarbiavimas koalicijoje. Taip, bet aš manau, kad mes ėjom pakankamai ilgai ir premjeras sukandęs dantis išsidirbinėjimą, taip aš pavadinsiu šitą žodį, mūsų vieno koalicijos partnerio. Palaukit, kas turėtumėni išsidirbinėjimą? Na, pavyzdžių duokit. Pavyzdžių labai paprastas. Elementariai buvo sutarta, kad visi viceministrai atsistatydina. Tai buvo koalicijos tarybos susitarimas. Ne Butkevičiaus noras vienas menis, bet tai buvo. Joje koalicijoje dalyvavo ir ponas Tamoševskis. Bet po to, kiek ilgai reikėjo reikalauti, kad ponė Citacka atsistatydintų. Na, manau, kad taip nesielgiama. Nes aš duodamas interviu, aš dar prieš visą atsistatydimą sakiau, taip, nu prašau atsistatydinsim, po to galėsim priimti. Bet buvo vis tiek žaidžiama tokie nereikalingi žaidimai, keliama įtampa, o tai nedaro geresnių santykių nei koalicijoje, nei aplamai visuomenė. Mm. Politologai sako, kad darbiečiams dabar jau nereikia Lenkų rinkimų akcijos, kadangi tada prieš beveik du metus jiems buvo reikalingi dėl to, kad neliečimybės dėl lyderių buvo balsavimas. Dabar jau jie atidirbo savo darbą ir nereikia. O Paksui gal dar reikia dėl jo reabilitacijos. Taip. Tai aš ne politologas, aš tą patį sakiau. Dėl darbiečių, dėl Pakso galiu patvirtinti, kad taip vienas galima. Kas gali paneigti, kad 8 balsai nėra daugiau. Tai bet yra daugiau. Jeigu vienas iš koalicijos partnerių sako, kad turi skirtingą požiūrį, skirtingą nuomonę dėl dalyvavimo ar nedalyvavimo Lenkų rinkimų akcijos. Tai kaip jūs spręsit šitą problemą? Na, aš manau, kad reikia prisiminti mūsų pirminę sutartį. Ta sutartis buvo trijų koalicijos partnerių. Ir tik darbo partijos dėka. Taip, jie už rankytės, taip sakykime, už rankos atsivedė Lenkų rinkimų akcijos frakcijai ir atidavė savo ministro postą vienai, tai buvo energetikos ministro postą Lenkų rinkimų akcijai. Tai darbo partija kaip laikytos akcijų, kabutėse pasakysiu, jie gali elgtis taip, kaip jiem atrodo reikalinga. Ir aš nemanau, kad ponas Paksas ar visa teisės ir tvarkos ir teisingumo frakcija ir partija galėtų prieštarauti pirminiam koalicijos susitarimui. O jeigu Lenkai dabar turės pasiūlymą, jeigu, kad jie atsisako to posto energetikos ministro, bet lieka nori likti koalicijoje, tai kokia jūs būtumėt už ar prieš? Mūsų buvo sprendimas, kad kadangi nesilaikoma frakcijos trišalės ar keturšalės politinės tarybos sutarties neturi likti. Koks bus kitas sprendimas? Toks buvo vakar mūsų partijos sprendimas. Neturi likti koalicijoje. Žodžiu, jeigu jie patys neišeis, tai jūs paprašysit, kad jie išeitų, taip? Ne, tai čiagi automatiškai, jeigu neskiri postų, tai jeigu nori. Ir šiandien, balsuojant Seime jau du metus,
kai kuriais klausimais Lenkų rinkimų akcija balsavo prieš. Nu, netiko. Ir kokio socialdemokratų balsavo, kai kuriais klausimais prieš. Ne, tai aš sakau, visada reikia sprendimą, ar yra priimami sprendimą, ar ne. Visados buvo randama kažkokie konsensumas įvairiuose dariniuose ir priimami sprendimai. Nebuvo tokio atveju, kad viena koknos sprendimas nebuvo priimtas. Mhm. Gal vienas ilgiau svarstumas, kitas trumpiau. Bet pavykdavo. Tai aš manau, tada atsiranda kompromisų menas. Tada tas įstatymas ilgiau svarstomas, ar kažkoks sprendimas ir priemumas, na, visom šalim priimtinas variantas. Kai yra didesnė koalicija, daugiau balsų, tai, sakykim, gali įjungti tai vadinamą buldozerio ar traktorio principą ir tada nesiskaityti su nieko aplink sėdinčiais opozicijos. Šiuo atveju reikia tada kalbėtis ir su opozicija. Tai jums, gerai, tai jums dabar lengviau bus susitarti, kai bus trys partijos, negu kai buvo keturi. Susitarti. Trim visados lengviau negu keturiem. Čia bet kas pasakys, net šeimoj trim lengviau susitarti negu keturiem, dalinant ypač žemę, pavyzdžiui. Bet balsų gali pritrūkti kai kuriems klausimams. Ne, 81 balsas lieka su Lenkų rinkimų akcija. Oi, kaip prie tai būdavo, kad visi taip balsuotų už. Tai čia yra disciplinos klausimas. Uh-huh. Disciplinos klausimas ir derybų klausimas arba sprendimo tokio, kuris priimtinas visiems. Tai yra, mokinkimės derybų meno, susitarimo meno. Aš nemanau, kad čia tragedija. Buvo 70, net mažumos vyriausybė dirbo. Jeigu Lenkų rinkimų akcija nebus valdančioje koalicijoje, tai ir Jaroslav Narkevič praras vicepirmininko postą Seimo. Aš negaliu dabar pasakyti, koks bus sprendimas Seimo. Bet pagal teoriją, pagal logiką galėtų prarasti. Galėtų, aš nežinau. Bet nebūtinai. Kas bus naujojo ministro energetikos? Nežinau, tikrai aš nebūsiu jo. Nes aš nedarbo partijos. O dar socialdemokratai turi apetitą į tą postą? Ne. Mes tikrai laikomės... Ir Birutė visai tai čia nesvajoja būti energetikos. Žinote, svajoti galima visi. Ir Renata gali svajoti, ir Algirdas, ką nors svajoti. Bet na, yra susitarimo dalykai. Yra koalicinis susitarimas, pravykęs prieš 2 metus, ministerijų pasiskirstimas. Ir šita ministerija buvo paskirta darbo partijai. Tai darbo partija ir turi teikti. Jūs atsimėt, kai Birutė visai tai buvo ūkio ministrė, jis pirmą laikotarpį net painiodavo, kurios ministerijos jis yra ministrė. Ne, tai painiojasi visiškai teisingai, nes labai daug funkcijų energetikos ministerijos, tik po to buvo perduoto energetikos ministerijai. Dalis energetikos... Bet vis tik perduota. Tai, perduota, nes energetikos ministerijai neliko ką daryti, gerai, atominės elektrinės nestatymą. O kalbos apie sujungimą tų ministerijų vėl? Aš manau, tą galima daryti jau ateinant naujiem rinkimam. Dabar vargu, ar čia va taip staigiai iškilus šitam skandalui, bet iš principo noriu priminti radio klausytojams ir jums, Renata, jeigu užmiršom, kam buvo skirta ir kurta energetikos ministerija. Didžiajam Hitachi projektui. Ji buvo sukurta pirmiausia atominės elektrinės statybai. Gerai, to projekto, sakykime, jau nėra, tai reiškia nereikia ir ministerijos. Tai jūs iš principo, forsuosit šitą idėją, kad būtų suimtis, aš tikrai neforsuosiu, bet tai yra politinio susitarimo dalykas. Politinio, grinai. Apie tai jūs kalbėsit? Ne, tikrai apie tai nekalbėsim, tai žurnalistai visi užduoda man tą patį klausimą. Ir aš manau, kad energetikos ministerijos galimas panaikinimas, tai yra įvykus naujiem rinkimam, formuojant naują vyriausybę. O ne taip, kad nes vienas iki jūsų premjeras, mūsų premjeras, jūsų partijos mūsų pirmininkas, visų premjeras. Taip, pasakė, kad iki naujų metų tikrai nebus sujungimas, tai o po naujų metų, tai žinot. Ne, tai aš manau, kad ir po naujų metų vargu bau, kad apie tai yra rimtesnių dalykų šiandien, kuriuos reikia spręsti Lietuvos žmonėm. O ne čia dabar ginčiotis, nes galima visą garą išleisti ministerijų sujungimą ir nespręsti pensijų klausimų, darbo užmokesčio, krizės, kuri eina iš rytų, grėsmės, kurios kyla Ukraino ir visus kitų, bet yra daug visokių problemų. Aloyzas Sakalas, jūsų partijos narys, sako, kad Lietuva valdo 2 premjerai, Algirdas Butkevičius ir Valdemaras Tomaševskis. Manau, kad šiandien gali vieno pirmininkavimas baigtis.
Bet iš tikrųjų taip... Ne, aš pajukausiu. Ir pats Butkevičius pasakė ir vakar, ir užvakar, kad negali būti dviejų premjerų valstybėje. Na, paprasčiausiai yra žaidimo, politinio žaidimo taisyklės. Ir jeigu mes... Kas būtų, jeigu futbolo aikštėje kiekvienas savo taisyklės įvestų arba krepšinio aikštėje? Ir dar premjeras pasakė, kad Lenkų rinkimo akcijos tikslas kelti chaosą Lietuvoje. Manau, kad ne visos Lenkų rinkimo akcijos. Ten yra labai padorių, gerų žmonių. Vat ir tas pats Jaroslavas Narkevičius, su kurio mes 2 metus dirbam. Aš nematau jokios čia grėsmės iš jo. Jisai nebuvo partijos narys. Bet, kaip žinot. Bet mūsų buvęs kolega Tomaševskis, vat jis ir yra, na, jis nori uzurpuoti, suprantu, kad uzurpavęs visą valdžią ir partijoje. Aš nežinau, ar ten yra kokie kolektyviniai sprendimai, nes aš manau, kad kolektyvinių sprendimų negalėtų būti tokių, kurie įvyko ir atvedė, na, iki tokios mažos politinės krizės Lietuvoje. Kokie dar svarbus klausimai bus aptariami šiandien politinėje taryboje? Politinė taryba šiandien, jūs žinot, kad yra eiliškumas, kiekviena politinė taryba darbo tvarkė formuoja kita frakcija ir šiandien toks sutapimas, kad Lenkų rinkimų akcijos darbo tvarkė. Ir ten buvo numatyti kaip tik situacija koalicijoje dėl tautinių mažumų įstatymo, dėl vyriausybės veiksmų, sprendžiant embargo Rusijos, va šitie klausimai, bet ryšim su to, kas įvyko ir vakar, ir mūsų partijoje, ir darbo partijoje, aš manau, kad bus esminis klausimas, ar dirbam toliau, ar nedirbam, ir kaip dirbam. Žodžiu. Tai va šitas klausimas bus numeris vienas, tai tada, jeigu įvyks pirmiausia šitas, tada galima kalbėti apie darbo tvarkį. Nes neapsisprendus, aš nematau tikslo gaišinti laiką ir apsisprendus. Žodžiu, taip, susirinkat šiandien pusė 5, taip, vakare? Nu, kol kas taip. Kol kas taip, nes prieš tai jo, prieš tai buvo pirmadienis, taip, dabar taip. Jau atradienį. Ne, bet čia buvo penktadienį dėl užimtumo. Gerai, tai šiandien tikrai bus politinė taryba. Ir pirmas klausimas bus, ne, ar liks ar ne. Yra, kol kas, aš žinau, kad bus. Taip, turėtų būti taip, mano galva, aš nežinau, kaip susit... Ir tada arba jie išeis ir jūs spręsit kitus klausimus svarbius be jų, arba jie liks ir tada perėsit prie kitos darbo tvarkės. Arba jeigu jie neliks, mes galim nieko nesvarstyti, nes reikia naujo darbo tvarkę formuoti. Arba mes galim apsvarstyti tai, kas svarbu. Vat, tai yra Rusijos embargo ir vyriausybės veiksmai. Praeitą savaitę yra patvirtinti, ar jie tikrai tokie, kokie reikalingi Lietuvai. Ten daug kalbam apie verslą, daug apie gyvulius, apie viską. Aš labai norėčiau, kad mes už to matytum ir žmonės. Nes tai yra dirbantys žmonės įmonėse, kurie gali netek darbo. Mm. Tai mes turim matyti visą spektrą. Tai tikitės, kad šiandien politinė taryba užteks laiko ir šiam klausimui aptarti? Labai norėčiau, nes tai yra žymiai svarbesnis klausimas Lietuvos gyventojams, tame tarpe ir Lietuvos lenkam, kurie dirba įmonėse, kurios gali užsidaryti, kurios gali sumažinti apyvartą. Aš manau, kad žmonės, kurie turi darbą, turi pajamas, žymiai saugiau jaučiasi, negu jeigu jis yra bedarbis, jeigu jis neturi pajamų, turi gyventi socialinių išmokų. Taip. Ačiū Jums labai už pokalbį. Geros dienos. Ir Jums geros dienos ir gero vakaro. Algirdas Sysas, vicepirmininkas Seimo, socialdemokratas, buvo šiandien mūsų gostas.